Mums mokytis ir mokytis gyventi be alkoholio. Linksmintis, ilsėtis, džiaugtis, liūdėti. Be jo. Tai įmanoma, bet to reikia išmokti. Kaip reikėtų to mokytis, nuo ko pradėti, kaip atsipalaiduoti be alkoholio? Susirasti savo prasmingos ir produktyvios veiklos, kuri teiktų lygiai tokį patį pasitenkinimą, kaip ir svaiginimasis, ar net didesnį. Tai būtų mano patarimas. Kiekviename iš mūsų glūdi talentas. Kiekvienas iš mūsų turi pašaukimą ir tikiu, kad kiekvienas iš mūsų turi kažkokią misiją šiame gyvenime. Reikia gerai pamąstyti ir tos misijos, to talento ar to pašaukimo savyje paieškoti, o tada imtis ją įgyvendinti. Kviečiu visus į Varom festivalį. Festivalį be alkoholio, festivalį su turiniu, su žiniomis, su idėjomis ir jų mainais.